Mačiau internete vieną paveiksliuką, kur vaikam uždeda tokį kostiumą, kuris yra kaip plostė. Aš manau, kad to tikrai nesiūlytume niekam. Ne. Labas, mili klausytojai, sveiki įsijungę Profcastą. Jame, kaip ir įprasta, kalbėsime apie technologijų pasaulio naujienas ir įdomybės. Šiandien pakalbėsime apie išmanųjį namų tvarkymusi pagalbininką robotą Siurblį. Bei kokie dar yra išmanus būdai, kuriais galime palaikyti tvarką namuose. Su jumis sveikinuosi aš, Manfidas. Vitas Profas, šiandien svečiuose tvarkymosi ekspertė Giedrė Bagdoninė. Labą dieną, sveiki. Sveiki, sveiki. Giedrė, ar mes lietuviai esame tvarkingi? Aš manau, kad taip, mes esame tvarkingi ir tai, manau, įrodo mūsų švarūs miestai, gatvės, ypatingai tie nauji kvartalai namų, kuriuose mes pravažiuojame ir matome tvarkingus sodus, sutvarkytus kiemus ir manau, kad lietuviai mėgsta tvarką, žino, kaip ją palaikyti ne tik savo namuose, bet ir darbo vietoje. Tai toks mitas, kad lietuviai netvarkingi, aš manau, kad jis nėra tiesa. Ai, tai, kad aš tvarkausi per savaitę, gerai, per dvi, tris savaitės kartą, tai čia yra geras grafikas, taip reikia laikytis ir dažniau galiu nesitvarkyti. Svarbu, kaip tame jautiesi, žinai, ir kaip atrodo tavo namai, o tau tvarkantis kartą arba rečiau negu kartą per savaitę. Supratau. Gyvename pakankamai greitų tempų ir dabartinė pasaulinė situacija prideda savų iššūkių, tad laiko ir noro šluostyti grindis gal nelabai atsiranda papildomo ir visgi, bent mano namuose nelabai ir būtų vietos tam siurbliui dideliam standartiniam, kur padėti. Į pagalbą šitoje vietoje atskuba būtent robotai siurbliai. Jie gali ne tik grindis siurbti, bet ir plauti. Nuskenavę namų erdvę, jie gali patys, pagal mūsų sudarytą grafiką, tvarkyti namus bei grįžti į įkrovimo stotelę. Didesniems namams gali padėti ištvermingesnis Xiaomi Roborock S6, kuris netgi 150 kvadratinių metrų plotą gali įveikti. Giedrė, iš jūsų praktikos, kiek laiko vidutiniškai gali sutaupyti robotas siurblys namuose? Aš galvoju, kad matyt visą laiką, nes jeigu mums nereikia skirti energijos ir savo to buvimo, kad paimti siurblį ir būti su juo tuo metu ir siurbti ir negalėti jo paleisti iš savo rankų, tai matyt, kad jis gali visiškai pakeisti ir mes galime kažką kito veikti tuo metu, kai už mus tą darbą daro robotas siurblys. Ir nu, kaip pavyzdys, pavyzdžiui, aš turiu draugę, kuri turėjo 2 aukštų namą ir ji maždaug kartą per savaitę apie 2 valandas praleisdavo laiko siurbdama savo namus su dulkių siurbliu. Okay. Aš manau, kad tai yra labai didelis laiko tarpas, kai tu negali bendrauti su savo šeima, nieko kito daryti, net negali susikalbėti, nes toks garsas matyti irgi yra dulkių siurblio, kad nu, tu nieko negali daryti, tiesiog turi visą savo dėmesį skirti tam, ką darai tuo metu. Tai aš manau, kad tai yra toks, lietuviai dar vis dar pratinasi šitą įprotį naują. Jiems dar yra kažkaip pakankamai svetima ir naujas atradimas, kad tu gali tiesiog ilsėtis ir robotas siurblys gali dirbti savo darbą ir tam nereikės to kartoti. Nors pati technologija yra jau labai sena. Seniai žinoma visame pasaulyje, tikrai. Ir tiesiog mes iš tam tikro įpročio, aš manau, kad mes turime įprotį, kad turime turėti dulkių siurblį kaip mūsų namai, bet tokio dulkių siurblio su šlanga ten ir specialia vieta jam ir be laido ir kaip čia taip dabar aš gyvensiu ir aš tikrai nu, daug visokių tokių abejonių trūksta iš tam tikro nežinojimo. Ir kai mes tą informaciją turime, va ką ir jūs dabar vat, sakote, tai manau daug lengviau priimti yra sprendimą. Supratau, manau, kad norint palaikyti sveiką orą, nes oro švara yra labai svarbu, norint palaikyti tą sveiką orą namuose reikia ne tik tai siurbti, bet ir plauti, matomai šlapę šluostę ar panašiai. Šį veiksmą vėlgi gali mums padėti Xiaomi Roborock S6, nes jisai gali, kaip ir minėjau, tiek siurbti, tiek šluoti. Kuo yra siurbimas skiriasi nuo šlapio valymo? Man švarus grindis iš tikrųjų tai yra drėgnu būdu išvalytos grindis. Ir tada, kai savo pėdomis iš tikrųjų galime jausti tą tikrą švarą, gaivumą. Ir žinoma, idealu būtų, jeigu mes išsurbtumėm ir tada savo grindis išvalytumėm. Arba turėtumėm, kas tai padaro už mus. Ir dar aišku, jeigu kokio eterinio aliejaus įdėtumėm į tai, kas plauna tas mūsų grindis, tai mes apskritai turime dezinfekuojame jas ir tikrai visas bakterijas tiesiog panaikiname. Jeigu turime mažų vaikų, kaip mano atveju, tai yra 2 nuolat besivoliojantis ant grindų vaikai, nuolat žaidžiantis ir gulinėjantis, kažkodėl jiems labai patinka leisti laiką ant grindų, tai tikrai labai verta tą daryti dažniau negu kartą per savaitę, tai yra valyti savo grindis drėgnu būdu. Ir tas zonas, nu, tai yra virtuvės svetainė, kur mes praleidžiame daugiau laiko, kurios apsipurvina, aš manau, kad reikėtų dar dažniau valyti negu kartą per savaitę. Mačiau internete vieną paveiksliuką, kur vaikam uždeda tokį kostiumą, kuris yra kaip plostė, aš manau, kad to tikrai nesiūlytume niekam. Ne, tikrai ne ir nenorėčiau, nors ir ant savo vaiko aš irgi matau tai besigulinėjant ir kartais tik pavadinu tokiu žodžiu dulkių siurblių mūsų, bet tai nėra tikrai malonus, tai tikrai nėra ekologiškas ir tiesiog vaizdelis ir
jo linkiu, kad jau nebūtų namuose. Būtent, tai tikrai nenaudokime šio būdo, nes patys pažangiausi robotai siurbliai ir būtent siurblių gamintojai, jie netgi prideda keičiamas tos šluostės, plaunamas, keičiamas, vienkartinės arba daugkartinės, dėl to tikrai visą laiką bus švariai ir gerai išvalomos grindys, prieš siurbent tai reikia papildyti roboto siurblio vandens rezervuarą. Vienas iš siurblių būtų Xiaomi Vacuum Mop P, kurio bakelio turio užtenka net ir pačiam didžiausiam namų grindų plotui. Pats pakankamai skeptiškai žiūrėjau į robotą siurblį, visgi ar gerai išvalys, ar viską pasieks, ir dabar aš, pavyzdžiui, neįsivaizduoju savo ūkio ir buities be šio pagalbininko. Prisimenu, prieš kokius 2 metus maždaug su drauge bitės salone turėjom prasitęsti mūsų sutartį ir klausė, gal kažko papildomai norėtumėt prie sutarties, telefonus kaip ir abu turėjom, ir pasižiūrėjau į kairę, aš pamačiau PlayStation ir galvoju, gal nusipirkti jį, draugė sako, gal siurblį, kadangi draugė pasakė, tai nusipirkom siurblį, ir tikrai, kaip ir minėjau, dabar neįsivaizduoju savo kasdienybės be šio pagalbininko, nes kaip ir Giedrė kalbėjom, tiesiog laiko sutaupo labai labai daug. Giedrė, kam jūs rekomenduotumėte dar šį įrenginį, kokiems žmonėms? Visiems namams, iš tikrųjų, be išimties visiems namams rekomenduočiau, ypatingai mamoms, kurios augina mažus vaikus ir kur nuolat yra to tokio purvo tikimybė, kur mums svarbu užtikrinti švarą, apskritai grindų švarą namuose. Ir aišku, nuolat skubantiems ir mažai namuose būnantiems žmonėms, kurie gali iš tikrųjų dabar to nuotolinio pagalbą, nuotoliniu būdu tiesiog užkurti savo siurblį namuose, kad jis padarytų tai, ką reikia padaryti, ir aišku, tiem žmonėm, kurie labai užsiėmė ir kurie nori savaitgalį kokybiško poilsio, o ne visą savo dėmesį skirti tam, va, pavyzdžiui, kelių valandų siurbimui ir patui, taip, ir, nes ir taip sutvarkyti reikia darbą, išsiurbti ir išplauti grindis. Žinoma, tiem žmonėm, kuriems apskritai fiziškai sunku yra, tai vyresnio amžiaus žmonės, jie ir taip daug laiko praleidžia namuose, bet jiems labai svarbu irgi gyventi tą kokybišką gyvenimą, tai yra švarioje aplinkoje, ir tas grindų valymas ir plovimas, man ir pačiai, tai nėra fiziškai labai lengvas darbas, tai aš įsivaizduoju, kad jiems tai yra irgi pakankamai sudėtinga padaryti, tai labai linkėčiau visiems senjorams įsigyti tokį siurblį. Ir aišku, imponuoja man pačiai labiausiai tai, kad nereikia to laido traukti, kad nereikia stumtyti, žodžiu, jo, nes dažniausiai, kai man būdavo su siurbliu, tai ir pritrūksta tų papildomų 50 cm, žodžiu, kad pasiektų tolimiausią kampą. Jo, nes reikia perjungti į kitą rozetę ir kišti tą laidą. Tai tikrai tokie dalykai atrodo tokie paprasti, elementarūs, bet kai jų staiga nebėra, kai nebėra to papildomo sunkumo, tai iš tikrųjų labai faina, labai faina. Man asmeniškai sunkiausia su siurbliais būdavo pasiekti kiekvieną kampą po lovą palysti, taip, ir ten po to pats leidėsi ant to žemės, o robotams siurbliam tai yra labai tikrai lengva. Apžiūrėkime, kaip ir trumpai mes minėjau, robotų siurblius, su jais grindys abu sutinkame, kad tikrai bus švaresnės ir laiko sutaupysime, tačiau grindys yra tik viena namų dalis, dar yra stalviršiai, sienos, langai, kriauklės, tualetai ir visa kita. Giedrė, kaip visą tai suspėti? Aš sakyčiau, pirmiausia, nuspręsti save tausoti, tai yra tausoti savo energiją ir nepersistengti. Tai yra, neturėtumėm siekti švaros ir tvarkos bet kokią kainą. Iš tikrųjų, labai yra svarbu išvelgti savo dabartinę būseną, tai kokia yra mūsų poreikiai ir apskritai kokia yra situacija. Galbūt aš šiuo metu esu labai pavargęs, galbūt labai sergu, arba mano vaikai maži ir aš tiesiog negaliu skirti viso savo dėmesio visam kam. Ir aš manau, kad labiausiai rutina palengvina mūsų kasdieniai veiksmai, kuriuos mes atliekame be išimties kiekvieną dieną. Na, pavyzdžiui, ryte visada pasiklojame lovą, o vakare tiesiog stengiamės virtuvės svetainę vėl suorganizuoti į tą tvarką, kokia turėtų būti. Tai yra, viską padedame į savo vietas. Ir o tokie dalykai kaip paviršiai zonos, tualeto, ten kriauklės, vonios erdvė, tai būtų labai gerai, jeigu mes tiesiog tik kai užeiname į tą zoną, pasinaudojame ją, pasižiūrėtumėm, ką aš galiu padaryti, kad palikčiau dar tvarkingiau ir švariau. Ir kas man užima laiko iki 2 minučių. Po truputį. Mhm. Ir, pavyzdžiui, galbūt su pirmų užėjimų į vonios kambarį aš galiu tiesiog pavalyti tualetą, tai pasinaudosiu juo. Kis su kitų užėjimų, nes mes daug kartų žeiname į vonios kambarį, jeigu esame namuose, aš galiu pavalyti veidrodį, kurį pamačiau, kad jis yra aptaškytas. Tai ką aš galiu padaryti greitai ir jeigu pastebiu ir užfiksuoju, tai tiesiog padaryti tai iš karto ir, aišku, mokyti, nu, kaip prašyti ir atkreipti dėmesį tai ir kitus savo šeimos narius, kad jie iš esmės pasinaudoja kažkuom, padarė kažkokį veiksmą, panaikintų tos pėdsakus. Nes jeigu mes panaikintumėm tos savo paliekamus pėdsakus, būtie mums nereikėtų tokio laiko atskiro tvarkymuisi, kad buvome skiriame pusę šeštadienio dienos tam, kad pagaliau išsivalyti, išsikuopti ir panašiai. Jeigu kasdien turėtumėm tam tikras rutinas ir įpročius, kurie, dėl kurių nesusimastumėm, bet kurie iš tikrųjų yra labai reikalingi ir gali išgelbėti tiesiog mūsų kasdienybę. Kaip ir sakėt, tiesiog paversti
tų tokių ilgų, sudėtingų, kas savaitinių, kas mėnesinių, tokių vientisų tvarkymusi į mažus įpročius, kas po minutę, padariau, ane, išpyliau, pavaliau. Jeigu aš nukrito man kažkoks daiktas ir aš pamačiau, kad atsitiko, aš jį padedu į vietą. Na, kiek įmanoma greičiau reaguoti tai, kas vyksta, bet savęs neapsunkinti ir nepersistengti. Taip, ir manau, kad tikrai kartais yra sunku prisiversti, prisiminti tos pačius mažiausius darbus ir patiems, bet ne tik patiems būna sunku prisiminti, bet kaip ir minėjote, kartais ir šeimos narius yra sunku įtraukti į tuos darbus, į pagalbą šitoje vietoje ateina vėlgi išmaniosios technologijos, programėlių, kurie siūlo įvairius sprendimus, padedančius tvarkytis namuose. Vienas iš jų – galimybė sudaryti kiekvieno namų kambario tvarkymosi sąrašus su periodiniais priminimais apie tuos būtent darbus. Taip niekada nepamiršime konkrečių tvarkymosi darbų ir neapleisime jų ilgam. Galiu paminėti dvi programėlės – tai yra Cleaning Checklist arba Spotless, su kuriomis galima ne tik nusistatyti priminimus apie atliekamus darbus, bet ir deleguoti tam tikrus šeimos narius arba būsto narius ir užtikrinti, kad tie darbai būtų atlikti. Tuo tarpu programėlė Toady yra šiek tiek vizualesnė, ji ne tik leidžia darbą atlikusiam gyventojui prisimti garbę ir tą rewardą už atliktą darbą, bet ir vizualiai atvaizduoja kiekvieną kambario švaros rodiklį. Atlieki darbą, gyvybių laukelis pakilo nuo raudono iki geltono, nuo geltono iki žalio ir taip programėlė iš tikrųjų šiek tiek yra labiau sužaidybinta ir manau, kad taip galima įtraukti ir įtvarkymasi vaikus. Giedre, kaip priversti vaikus ar sugyventinius dažniau tvarkytis ir palaikyti švarą namuose? Tai vienas dažniausiai užduodamų man klausimų iš moterų, tai yra kaip priversti, iš tikrųjų priversti vaikus ir savo artimuosius įtraukti būti į būti ir nebūti abejingiems tam, kas vyksta namuose. Tai iš tikrųjų tai, ką papasakojate, man pačiai labai įdomu, aš pati nekantrauju su šeima išbandyti ir kitas programėlės, nes manau, kad tai yra vienas iš geriausių motyvavimo būdų, ypatingai vaikams, paaugliams, kurie gali per išmaniąsias technologijas matyti, rinkti tam tikrus kažkokius taškus, gyvybės, va čia kaip sakėt. Tai tikrai, tikrai super nuostabus dalykas ir jeigu mes norime, aišku, to įsitraukimo nuolat, tai yra keli variantai, arba griežto šeimos namų taisyklės, kurių mes nusprendžiame laikytis, arba tam tikri triukai ir žaidimai. Taip, tai moteris naudoja tam tikrus triukus, jos moka motyvuoti. Moka pasakyti, kad tada, kai mes susitvarkysime, tada eisime filmukus pasižiūrėti, tada, kai, žodžiu, nusiprausite, tada eisime kažką pasaką skaityti vakare, pavyzdžiui. Ir žaidimai jie tikrai yra reikalingi tam, kad mes apskritai nustotumėm bambėti, prikaištauti savo namuose, naudoti kažkokį kritiką ar manipulacijas. Tai tikrai renkuosi ir siūlau rinktis tą žaidimų būdą ir tai gali būti, va, ir kaip jūs sakėte, per programėlės arba per tam tikrą muziką. Galima kaip foną užsileisti ir pasakyti, kad tiesiog, va, kol trys dainos suskamba vakare, žodžiu, mūsų tikslas yra, kad visi daiktai žaislai atsirastų savo vietos ir tada eisime vėl kažką faino veikti. Tai visada ir yra ką sugalvoti, tik klausimas, ar mes norime pasukti savo galvą ir ar norime būti kūrybiškesni ir netaikyti tų pačių metodų, krasinimo ir panašiai, tai. Kas iš tikrųjų nelabai veikia kasdienybėje. Išmaniosios technologijos gali padėti, bet kaip ir minėjote, svarbiausia yra patiems surasti bent šiek tiek noro tvarkytis namuose ir padaryti savo kasdienybę šiek tiek švaresnę. Šį kartą profkestė tiek. Tikiu, kad šiandien su Giedre jums paserviravome daug naudingos informacijos, susipažindinome su namų tvarkymosi programėlėmis ir galbūt kas nors iš jūsų lengviau išsirinks naujai išmanųjį pagalbininką. Primenu, kad norėdami sužinoti daugiau apie išmaniąsias technologijas, visada galite apsilankyti bitė.lt tinklalapyje profų skiltyje, Bitė Lietuva paskyroje YouTube platformoje arba kreiptis į didžiuosius Lietuvos miestuose įsikūrusius Bitės salonuose esančius profus, kurie visada padės ir atsakys į jums rūpimus technologinius klausimus. Giedre, ačiū, kad buvote su mumis, sėkmės jums, aš Bitės profas Mantvidas atsisveikinu. Dėkui.